Здорово всем, а тики и беду в рассвете. Ну ты, Филёк, я какая стартинг, вестик, пройдя ира, стартинг. Да, я герой, высказ, беду в рассвете. Гангстерис, Ира, Рока, Сергей, Шум, Кашкок, Шуда, Нажмалялись, Ира, Кашкок, Лука, Сира, XD. Хочешь, Шуда? Кару, Кору. Мясти, Кетер, Клич, Кетер, Сварн, ты не помнишь, Кетер, Ира. О, Филёксас, молодец, его статус. Geli nervini, eik iš čia. Mes čia bandom normaliai pažaist mir. Kas ten vyksta? Ką užuodinė, neskanaus. Varom į centrą, kas su manim. Varau pala, sordą nusipirks. O kas nori paspibrinti? Alio, gangsteri, tu nubrinti. Aš specialiai normaliai bandau lobą aptengti. Kas tai dar statų nubrinti? Nes matai, jisai yra profesionalas. Jo, apstačiau normaliai, tai jisai kaip tik į viršų statosi. Aš centre dabar sėdžiu, nieko nematau iš mūsų komandų. Varome iki deimantų, turėsim kontaktą su mėlynais. Aš dabar atėjau iki mėlynų varyt. Šviesi mėlynų. Jo. Varom. Gerai, viskas galim varyt. Aš per kitur varau iki mėlynų. Filiuksas irgi per kitur varo į deimantų ir mato mėlynus. Reikit pareina vaflis. Žinau, kad čia nespam PvP, bet spaminu. Pas mane prilyti tiesiog... Upgrade, ką upgrade galim? Forger galim upgrade. Svordus upgrade. Yra šitą. Trūksta svordams. O kiek tu goldo turi? Turi 4. O pat turim kontaktą su žaliais. Turiu armorus nusipirkius. Evo, čia yra fireballai. Aš miriau. Yra, viskas, visiems dabar amba. O, pas mumis žalės pareina. Turim bazį žalę, turim bazį žalę. Kažkui imdytis help. Nu, žodėl. Ir eliminėkinu jų teamą. Šitas, ohai. Iš mėlynų pusės, iš mėlynų pusės, iš mėlynų pusės. Per deimantų svarę pas mumis žmogės. Pagrobiau. Miriau. Svordus taip pat greidinsiu mūsų. Nu, alio, duokit man tuos du koldus. Taip pat tau greidinsiu mūsų svordus. Greid šarknės svordai. Yra trepas, yra. Viskas, turime enchantintus svordus. I
Vienas mūsiškas gali bandė mane numesti. Tasai, kur nepažįstam? Jo. Nu, ką galvoju, ar aš žinau? Tik vienas mėlynas liko, mes galim laimėti. Žinau. Kur jis yra pasislėpęs? Man nėra įdomu. Turėsiu į valgį. Gaidys pasislėpė kažkur. Nu. Tai jūsų sparkys, aš turiu į valgį. Nu, eiktų, tada greičiau, nes nespėsim. Nerimti, kur tas mėlynas dingo? Mėlynai, kur tu? Ne pas mus. O aš nukritau su trejais deimantais. Šindės. Ai, kur tasai? Visą mepą apžiūrėjom. Fireballs, mėto. Ana, matau. Vendėt perlą metį. Jūrės, patikų. Nerodomų draugų, kad jie žaisti.
Феликса. Давай, аж добр тисок. Пожрекит мяс прокуренным колокером Феликса. Кем тисок, токс таймлайн избус. Феликсас išvarė paėst, o tas koks gintas vienas išvarė į Klaipėdą, tai va, todėl dabar jau laukiu. Nu, dviejų jų laukiu. Tai va. Tai ką, toliau žiūrėkit timeline'ą.